Nu va, šiandien kaip ir ruošiamės išvažiuoti į savo pirmąją kelionę. Nu, tokį daugiau pratestavimą negu kelionę, tokia vienos nakvynės išvyka, gal vadinkime. Va, tai dabar reikia susikrauti šmurkės jau gal į tas spintas, kurias taip statėm ir dailinom. Kerpam čiūžinį šiandien. Prieš išvažiavimą šiandien bus pirmas toks, Gabrielė jau sakė, minėjo, bus pirmas pabandymas, kaip veikia mūsų mikras, kiek turim elektros. Nu, apskritai, ištestuoti jį, patį jo veikimą, kaip kas sekasi, dar jis tikrai nėra užbaigtas iki galo, bet tam ir šiandien važiuojam, kad matytumėm visus trūkumus, visus minusus, tai dabar darom tokį greitą čiūžinio variantą. Šiaip jis dar turi būti apvilktas ir dar turbūt dėsim tokį papildomą minkštumui, tokį mažą čiužinuką jo, dar ant viršaus, nes dabar čia yra porolonas ir jisai biški kietas. Tai šiandien pasidarom tokį variantą, kad tiesiog pamatyti, kaip kas sekas, nes dar tikrai manau, kad tiek atrasim trūkumų ir dalykų, kuriuos norim patobulinti. Tai dabar perkirpsim čiužinį, kad galėtų jisai, kai lovas susislenka, užsidėti viens ant kito. Tai kažkokį tai čiužinį turim čia išiestą nežmoniškai, nes neturėjom normalaus peiliuko. Buvo Pirmas bandymas pjauti, trumpas peiliukas, biškinėjama, tai belenkaip čia išvaryta yra. Bet čia dar biškį patobulinsime ir čia, kaip sakau, bus jisai visas apsiūtas su tokia specifinė medžiaga ir bus gražus. Tai, bet realiai pasidarė kažkas šiam sykiui, šiam išvažiavimui, tai manau, kad tikrai bus gerai dabar. Va, aišku, biškai netvarkingai čia viskas sumesta. Va, ir čia yra visko. Palikom daiktus dar biškai kuprinėse, nes neturim spintelių, čia turėtų, ne spintelių, atsiprašau. Čia visur turi būti tokie krepšeliai. Mes dar jų nenupirkom, mes tiesiog neturėjom laiko. Čia irgi taip nebus. Taip nebus, bet dabar kol kas taip yra ir dirbam su to, ką turime, kaip sakant. Čia turėtų viryklė čia dar būti pritvirtinta, bet kol kas irgi nėra. Dėl šaldytuvo dar galvojam irgi gal čia pritvirtinti jį, kad nes gražutis jis toks mielas, bet pamatysime. Nu, bet žodžiu, šiandien taip, o po to žiūrėsime. Vandens pripildyta. Va šitiek, tiek galėjom pakelt, daugiau nebegalėjom. Ir viskas, važiuojama, ne? Nu ką, draugai? Išriedėjom į savo pirmą bandymą. Dar nevadinam labai kelionę, nes tokia vienos nakties išvyka prie ežero lietuvėliai. Turbūt kokių 100-105 km atstumų tik tais nuo Vilniaus, tai dar nieko tokio labai rimto. Bet dabar išvykome iš namų, važiuojame atsimti, užsisakėm Pigolte kilimėlius priekinius, nes šitie suplyšę, užvalkalų sėdynėm šitom, nes biški sėdynės tokios nelabai gražios, bet labai patogios, tai užtat mes norim jas išlaikyti. Tai va, tai dabar važiuojam apsišikę, nu gerai, ne apsišikę, bet... Kur jau apsišikę, kur jau. Bet tiesiog labai neskubame. Maks kokį 8 spaudžiam, nes, esame namas ant ratų iš esmės, tai... Iš esmės taip, ir visi daiktai dar taip, yra daiktų, kurie gan laisvoki, nėra pritvirtinti, tai nesinori vandens 20 litrų išlaistyti arba ten, šaldytuvą išdaužyti. Taip, būtent. Važiavom nuo Vilniaus iki Ukmergės. Monika sako, blemba, kaip švilpia, čia man tas valangas toj vietoj. Taip gražiai sakiau, tas langas kaip švilpia. Ta prasme, nežiauriai reikia. Ir aš suprantu, kas yra, nes
keleivė, tai faktas, nuo pirmos dienos Švilpė jau nuo jo. pirmos kelionės, jo buvo Bet aišku ir mano- mes paklijavom su silikonu Jo. ir šią kelionę nebešvilpė. Ir tada Monikos mano- pradėjo. Ir mano pradėjo švilpti. Ir aš galvoju, kas yra? Ta prasme, niekada nebuvo tokios problemos. Sustojam degaliniai, atsidarau duris, tai yra pradedu daryti duris ir suprantu, kad aš magistraliai važiavau su tokiam pusiau uždarytom, pusiau atidarytom durim. Nu, ta prasme, čia ne Volvo, supranta, čia neroda, nieks nekreips. O aš ką nervuojas, o tos durys dabar čia vėl sugeda, čia dabar vėl reiks kažką tvarkyti. Tai gal reikia užsidaryti reikia. Gal iš tikrųjų, manau, kad. Gal. Ieškom kur. Kaip per tos krūmus pravažiuoti? Nebesvaik. Ieškom stovyklavietės. Programėlė įrašė, kad čia yra stovyklavietė. Galiau privažiavom, maždaug 5 mašinų stovi aikšteliai. Nu, bet bent jau bus, vat, kur apsisukt. Ir važiuosim atgal jaučiu. Griebiam šitą kalną ant pirmos pavaros. Važiuojam. Eikt. Easy. Tikrai ne paskutinė. Tie 7,5 kilovatai. Čia Liuks. tą mažiau, man atrodo, jau per gyvenimą nusitėvėję. Pabėga. Pabiro po dabes. Kilovatų. Po dabes ir kalnus. Pabėrė. Vietos pakeliai dabar. Atsiprašau. Taip. Ar labai blogai buvo? Ką? Ar labai... Ar žiauriai blogai? Verta. Aš manau, kad verta. Važiavom ir privažiavom, va. Wow. Prašau. Žiauriai gerai. O, biški tautos. Vėlgi. Nu, gal ne šiandien, ne? Na, gal jau. Bent jau privažiuot nebuvo sudėtinga. Sukamės. Visai krūmus kaip visau. Pragairėti priekį, nu. Aš gal 6 įmečiau. 6, nėra 6 čia. Žiūrėk, kad tos krūmai gali apkirpti. Viską galiu, dulkių priėsti ir krūmus apkirpti. Lauk kristų šonas, ne? Ne, nekris čia toli dar va. Praeitą kartą Monika va šitoj vietoj su Volvo beveik, nu ta prasme, prieš kapotą tiesiog prabėgo stirną ir nespėjo sustabdyti. Tai va, dabar žiūri jau stirnų, kad nebūtų. Stebiu pakelės. Stebi jų krūmus ir krūmokšnius. Ai, čia už tvoros. Zarazas už Taip. tvoros. Ir būkit už tos tvoros. Nepradedat. Mes kaip ir atvažiavom į kažkokią vietą prie kažkokių uolų. Greičiau spręskis, mergelė. Kaip dabar čia reikia miegoti? Kaip čia reikia miegoti dabar? Kažkaip nelegalu atrodo. Tai normaliai, aš nežinau. O tikrai biškai pagėriau. Prigėriau šampaną. Tai gal ir toliau bent jau reikėjo. Kur dantis? Valk. Oi. O kas ten guli? Ką ten pasidėjo? Kirvis saugumo sumetimai šalia pagalios. Kažkaip tai baisu labai. Ko veikėt? Nieko.
Dantuku išeiti. Pažiūrėk, mano votus. Aš tau sakiau, neįda batų. Tu žadi kojas čia kažkur nusiplau dabar. Eini. Eini. Tai labas rytas ir simiegojom, apsirengėm savo miške. Poilsiavietėje biški labai stipriai prilyjo per naktį, tai žiauriai balos, biški pasitraukėm nuo ryto. Tai matė, Gabrielė filmavo, kaip traukiau mikrą 6 rytą iš balų. Aš plikais kojom tu. Nors galvojam, o legalu iš vis yra su pižama vairuoti. O ten, kur baigia tas miškelis. Nu, čia gali. Tai eisim dabar pasidaryti pusryčius, kavytės ir kažkaip papusryčiavo. Biški nežinom, biški tokiais pasimetusios esam, nes nežinom nuo ko, kaip ką pradėti ir ką daryti, nes tai nėra tavo įprasta rutina namuose. Ir tai va, tai pasidarysim valgyti, pasidarysim kavytės ir papusryčiausim. Nu va, žvėris. sukapojom kaip žvėrį savo pusrytį iš geltonų lėkščių, ieškojom, pamačiau ir metažę geltonas lėkštės su puodeliais ir bliūdeliais. Sakau, Iškart Monika, imam. mum reik. Nes Monika sakė, taip lemba dabar tas logo iš niekur geltonas. Nu, Reik kažko geltono mikrui. akcento. Biški plasmasinė kavutė, nes bačkų durnelės nepraskalavom. Tų geriamo vandens, nu ten tipo geriamo vandens bačkus, bet jas kaip ir visą plastiką prieš nauduojant reikia atvirinti ir praskalauti, o mes to nepadarėm. Tai dabar kavytė tokia, nu gal nenumirsim. Ir galvosim, ką čia toliau veikti. Gal reiks eiti prie to ežero, pažiūrėti, kaip ten kas atrodo. Nes šiaip mūsų dienotvarkės, ypatingai paskutiniu metu, tiek Gabrės, tiek mano, labai busy. Nu, ta prasme, darbai, mikrostatybos, ten, visą laiką Vlogai. tokiam veiksme, dar kažkur kažką su draugais išvaryti, ta prasme, vlogus daryti. Nu, ta prasme, varims visiškas. Ir šiandien sėdim dabar tam miške. Ir bandom sugalvoti, ką veikti. Gal pasivaikščiosim? Gal... Nežinau. Tai sėdėsim, tose kėdėse. Šiaip patogu labai. Jo, geras kėdės. Geras kėdės. Vlogelis sumontuotas. Dabar eksportinasi, žodžiu. Aš pamiegojau pietukų biškį, pareguliavau garsą vlogui. Gabrielė ten kažką dar padarė, komentarus kažkokius sudėjo, biškį dar patvarkė, pagražino. Ką žinau, reiks eit pasimaudyti gal. Ar ką čia nuveikti? Kažką. Ilsėtis. Gabrieva dabar pakūrė ugnį. Bet grinai pakūrė ugnį. Išsivirsime tokių paprastų pietukų. Truputį pamiršom įrankį pasimti. Nieko. Nieko Savo tokio, ne? įrankį parodyk. Kaip šitas įrankis? Labai gerai. Gerai? Dabar. Gerai kabina? Va. Išvažiavom pavalgėm pietus nuostabius, tada nuvarėm, išsimaudėm į ežerą, vanduo visai neblogas buvo, tai dabar sakom, varom kažkur į kitą vietą. Tai vakar, kai važiavom, matėm visai nemažai fainų tų vietų, bet buvo žiūri daug žmonių, nes tu šeštadienio vakaras ir žiūri kartą dieną buvo vakar, tai vat varom čia atgal į tas vietas ir manau, kad bus tikrai mažiau žmonių negu vakar, nes visiems rytoj į darbą. Tai va, bandysim kažką susirasti ir kažkur permiegoti, o rytoj anksti kelsimės ir lėksime Vilnių, nes man dirbti reikia. O kompas, telefonas, viskas tai Vilniui, nu tai žodžiu, tai, bet vis tiek dar šį vakarą pabūsime smagiai. Atvažiavom, žodžiu, į kitą vietą, kur vakar važiuodamos buvom nusižiūrėję. Ir kokį 20 minučių, kol čia išsipakavom biškai
ir pradėjo taip Normaliai. zdarovai pilt. Tai, bet dabar galvojam, kad čia, žinai, reguliuot užsidarius šitą visą vakarą, net neišeit, tų kėdžių net neišsistatyti, nei laužiuko pasikurti, nei pasimaudyt po tualetum. Tai, jo, prognozė 3-4 valandas į priekį lietus iki tamsos, tai pagalvojom, kad nelabai verta, kad geriau važiuojam namo, kur bus beje geras internetas, nes čia užkėlė 5% vlogo per kem minučių kokių. Pradėjom važiuoti, užsidegė žvakių pakaitinimo lemputę mirksi. Kokie mums nuotaikiai. Esam šiek tiek pavargę nuo šių problemų. Nes aš dar kažkaip atsipūtusi, šiaip tokius dalykus reaguoju labai paprastai, bet Monikai tai, jie pas ją tokie silpnesni nervai, gal sakykime. Prisigūglinom, tai panašu, kad dar iki Vilniaus nuvažiuosime, o tada jau reikia žiūrėti. Monikos tėtis sakė, nieko, važiuokit. Instagramo sekėjai sako, nieko, važiuokit. Tai gal tikrai nieko, o mes ir važiuojam. Grįžome su geltona mirksinčia lempute. Ir va, dabar taip liūdnai kažkaip tos daiktus biškai išsikrovėm. Ai, dar reikia šūdiną vandenį išpilti. Išpilsim šūdiną vandenį. Ir viskas. Ir pirmas tripas baigėsi, tai vasyčiau visai, manome, kad visai sėkmingai prisirašėm daug visokių tai patobulimų. Jo, kur to trūksta, kur apie kažką nepagalvojom ar nepamastėm grinai. Rakiname mašiną ir einame miegoti į normalius tikrus namus. Dar reikia atkalti techniką. Kažkaip viskas nauja, neįprasta, bet manau, kad su laiku atkalsim, kaip ką čia greit reikia pasidaryti, kas čia ką laiko, kas čia ką daro, žodžiu, ir bus easy. Dabar tribiškai dar komplikuota kol kas.